Šiame reportaže aptarsime atviro tipo tvoras. Pradėkime nuo to, kad turime labai didelį asortimentą. Modelio pasirinkimas priklauso ir nuo jūsų namo architektūros stiliaus. Jeigu namas yra daugiau klasikinio stiliaus, tuomet siūlome rinktis metalinių strypelių tvoras su dekoratyviniais elementais. Šis mūsų siūlomas gaminys yra itin aukštos kokybės. Apdirbamas metalas yra pirmiausia cinkuojamas karštuoju būdu, po to fosfatuojamas ir dažomas itin aukštos kokybės milteliniais dažais. Tai yra puikia alternatyva renkantis iš klasikinio kaltinio tipo gaminių. Žinoma, galima pasiūlyti ir kaltinio tipo tvoras. Jos išsiskiria itin gausiu dekoratyvinio elemento asortimentu. Tačiau dėl aukštų gamybos kaštų jos yra pakankamai brangios, todėl norint išlaikyti kainas priimtiname lygyje, jos yra tik tais gruntuojama. Žinoma, pagamintą produkciją visada siūlome prieš arba po montavimo darbų padengti atsparumą korozijai gerinančiais dažais. Jei jūsų namas yra modernaus stiliaus, tuomet siūlome rinktis iš metalinių strypų tvorų. Šis gaminys yra vienas tvirčiausių ir stabiliausių mūsų siūlomų produktų. Jo gamyboje naudojami tik karštai cinkuoti ir milteliniu būdu dažyti elementai. Pradėkime nuo to, kad šiuo atveju turėsite galimybę pasirinkti iš plataus asortimento. Pirmiausia, ekonomiškiausias Eko modelis. Šio modelio gamyboje yra naudojami 20 mm pločio kvadratiniai metaliniai profiliai. Tarpeliai tarp jų paliekami apie 8 cm. Kitas šiek tiek tvirtesnis modelis būtų P1 serijos. Šios serijos gamyboje yra naudojami 25 mm pločio vamzdeliai. Taip pat šios serijos gaminiams galėsite pasirinkti ir pačio strypelio tvirtinimo būdą. Tai yra, jie gali būti tvirtinami klasikiniu būdu prie skersinės arba specialiai statomi į horizontalios skersinės vidų į iš anksto lazeriu suformuotas išpjovas. Toks tvirtinimo būdas priduoda gaminiui ne tik unikalią išvaizdą, bet ir suteikia didesnį standumą. Taip pat galimas ir pačio vertikalaus strypelio pasukimas. Norintiems didesnio saugumo siūlome strypelio viršūnę nupjauti 45 laipsnių kampu. Kitas P2 modelis yra gaminamas be horizontalių skersinių. Vietoj jų yra daromas išorinis uždaras rėmas iš 60x40 mm metalinio profilio. Tai yra vienas tvirčiausių ir standžiausių mūsų siūlomų gaminių. Jūs gaunate jau pilnai surinktus tvoros segmentus, todėl jų montavimas yra labai paprastas. Priklausomai nuo jūsų pasirinkto modelio yra naudojami specialūs kampiniai arba įdėtiniai tvirtinimai. Tokiu atveju juos užtenka tiesiog prisukti prie tvoros stulpų, o tvoros stulpai gali būti naudojami tiek metaliniai, tiek betoniniai. Taip pat galime pasiūlyti ir surenkamo pamato sistemą tvoroms. Ši sistema yra daug pranašesnė už dažnai naudojamus vejos bortus, nes surenkamas pamatas yra surišamas su tvoros stulpais. Galėsite pasirinkti iš įvairių aukščių betoninių elementų. Taip pat galime pasiūlyti ir nutinkuotą tvoros pamatą iš XPS ekstrudinio polisterio. Toliau siūlau žiūrėti kitus mūsų tvoros gido reportažus, kuriuose daugiau sužinosite apie kitus mūsų siūlomus produktus.